bėgame pasaulyje visi vienu metu. Gegužės 5. Vilniaus Vingio parkas. Šimtai bėgančių visame mieste ir šimtai tūkstančių bėgikų visame pasaulyje dėl vieno tikslo – padėti rasti pažangiausią būdą nugaros smegenų ir stuburo traumų gydymui. Unikalus visame pasaulyje vienu metu prasidedantis ir vykstantis Wings for Life bėgimas grįžta į Lietuvos sostinę ir laukia tavęs. Daugiau informacijos – wingsforlifeworldrun.com arba bėgimotaurė.lt.